Labadiena, gerbiami Basket News žiūrovai ir skaitytojai. Mūsų internetinė televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš Utenos, kur netrukus prasidės rungtynės tarp Utenos Juventus ir Prienų komandų. Tai yra Lietuvos krepšinio lygos mačas, kuris be abejo kelia didelę intrigą, nes komandos Lietuvos krepšinio lygos turnyro lentelė yra išsidėščiusios tokia tvarka, kad viena pergalė, vienas pralaimėjimas gali kardinaliai pakeisti jų padėtį turnyro lentelėje. Ir jeigu Prienai galbūt yra pakankamai saugus, gali leisti savo vieną kokį kartą ir pralaimėti, tai Juventus komandai kiekviena pergalė yra aukso vertės, kiekvienas taškas ir dėl tų pergalių būtina kovoti iš visų jėgų per visas rungtynes. Taigi Prienai Lietuvos krepšinio lygoje laimėjo visas žaistas 7 rungtynes. Tai yra 100% rodiklis ir kaip žinia, tai yra šiais metais skaičiuojami būtent procentai, o ne iškovotos pergalės ir pralaimėjimai. Ir taigi gali lemti Prienams gana gerą turnyro, nes lentelės poziciją, net jeigu nepavyktų namie per tuos vienintelius mačius su Kauno Žalgiriu ir Vilniaus Lietuvos Rytu įveikti šių grandų. Nes tai būtų 2 pralaimėjimai, tarkim Lietuvos Rytas jau turi savo sąskaitoje vieną pralaimėjimą Kauno Žalgiriui, tai dar pralaimės galbūt ir antrą kartą, netgi jeigu liktų su vienu pralaimėjimu, o Prienai laimėtų visas likusias rungtynes prieš kitas komandas, dėl didesnio žaistų rungtynių skaičiaus, jų laimėtų rungtynių procentas vis tiek būtų nei vieną pralaimėjimą turinčių vilniečių arba tuos pačius 2, tad Prienai turi labai šaunes galimybės užimti aukštesnę vietą turnyro lentelį nei Lietuvos Rytas. Na kągi, prasidėjo rungtynės, pirmąjį ginčą laimėjo Prienų krepšininkai, tačiau Artūras Milaknis užsidirba pražangą polime ir jau Juventus pradeda savo ataką su kamuoliu Karolis Petrukonis ir Nerijus Varnelis po puikaus Petrukonio perdavimo pelno pirmuosius rungtynių taškus. Kartu su Nerijum Varneliu rungtynės pradėjo žaidėjas Aidas Viskontas, toliau Gintautas Matulis, 9 numeris Darius Gvezdauskas ir 15 jau minėtas Karolis Petrukonis. Prienų komandoje komandos startų sudėtyje, dabar su kamuoliu esantis Žygimantas Janavičius, toliau Gintaras Kadžiulis, Artūras Valeika, Gediminas Orelikas, kurio rankose dabar kamuolys ir tą pražangą polime užsidirbęs Artūras Milaknis. Dar kartą klysta Prieniškiai ir šauni žaibiška ataka. Darius Gvezdauskas, Aidas Viskontas, 4-0. Juventus pirmauja. Na štai, bando kažką sureksti derinį Prienų komandą, parodė Žygimantas Janavičius, ką reikia žaisti. Daug užtvarų ir visiškai laisvas po krepšiu lieka Artūras Valeika, buvęs Klaipėdos Neptūno vidurio polėjas. Ir lengvai po Gintaro Kadžiulio perdavimo, puikiai sužaistas 2-2. Švelninas rezultatą, tačiau vėl Gintautas Matulis ir Karolis Petrukonis. Taip pat puikiai surezga kombinaciją po Prienų komandos krepšių ir Petrukonis. Pelno taškus iš po krepšio 6-2. Na, gynyboje abi komandos kol kas neblizga, lyginus paprasti deriniai. Veikia sėkmingai Artūras Milaknis. Savo firminį tritaškį iš aikštės kampo. 6-5 ir Aidas Viskontas iš karto veržiasi krepšio link ir palikdamas alkūnę priverčia prasižengti Artūrą Valeiką. Tai turėtų reikšti 2 baudos metimus Aidui Viskontui. Na, smagi rungtynių pradžia. Aktyvios abi komandos, smagi ir atmosfera Utenos arenoje. Vienas profesionaliausių Lietuvos krepšinio lygos klubų, jeigu kalbėsime apie rinkodarą, apie darbą su žiūrovais, su rėmėjais. Įspūdingas komandų pristatymas, na, tautinė giesmė. Viskas, kas būna aukščiausio lygio krepšinėje, tai šiandien buvo ir čia Utenoje. Turi savo tradicinę gausią palaikymo grupę, Raudonosius Velnius, Utenos Juventus. Na ir namuose šią komandą įveikti sunku bet kam. Gintaras Kadžiulis tiesiog fantastiškai atakuoja abi komandos. Kol kas ne vieno netaiklaus metimo nebuvo dėl ko kovoti krepšininkams po lentomis. Na štai, pirmasis prameta Karolis Petrukonis, Artūras Valeika nusijima kamuolį ir pats Valeika su Janavičium 2-2. Tačiau nesugeba Valeika užsiimti tai pozicijos, kad Janavičius galėtų patogiai jam perduoti kamuolį, nors buvo likęs prieš Aidą Viskontą. Ir Janavičius
Komandos draugui mestas kamuolys skrieja į užrybį. Jonavičiui įrašoma pirmoji klaida į rungtynių protokolą. Na, kaip minėjau, Prienai laimėjo visas 7 žaistas rungtynes, o Juventus taip pat žaidė 7 mačius, tačiau per juos iškovojo tik 4 pergalės. Ir tai šiuo metu leidžia užimti 5 vietą Utenos komandai, tačiau turnyro lentelėje yra visiškai turnyro lentelės viduryje, galbūt yra tokia sumaištis, kad čia, kaip sakiau, gali nutikti bet kas. Neptūnas turi 5 pergalės, 3 pralaimėjimus, Juventus ir Šiauliai po 4 pergalės ir 3 pralaimėjimus. Nevėžis turi 5 pergalės ir 4 pralaimėjimus ir jo pergalių santykis yra vos 1% mažesnis nei Uteniškių ir Šiauliečių. Šių dviejų komandų laimėtų rungtynių procentą sudaro 57, o Nevėžio 56. Toliau Lietkabelis, 8 rungtynės 4 pergalės, tad viena pergalė, kaip sakiau, ir gali viskas čia stipriai pasikeisti. Aikštėje tuo metu Juventus pirmauja 10-8 ir Nerijus Varnelis pabando laimę. Išprovokuoja dar vieną pražangą, berods Artūrui Valeikai. Ne, tai yra Gediminas Orelikas prasižengė pirmąjį kartą. Ir Oreliką keičia legionierius iš Estijos, Simas Anderis Venė. Toks pusiau legionierius, visi jau nuo žaidimo Žalgirio dubleriuose vadina pusiau lietuvių. Ir lietuviškai kalba Simas ir visi jį vadina tiesiog Simu lietuviškų vardų. Nesako Simas, kad parašyta jo pase. Ir Nerijus Varnelis didina savo komandos pranašumą iki 3 ir iki 4 taškų, 12-8. Nerijus Varnelis sugrįžo po pertraukos į aukščiausią Lietuvos krepšinio lygą. Šis alytiškis ne vienerius metus rungtyniavo užsienyje ir Rusijoje, Ukrainoje. Buvo išvykęs į Čekiją, ten buvo komandos lyderis, tačiau po įdomių komandos Novajičino berods klubas veiksmų, kai prasidėjo ginčai dėl finansų, paliko šią komandą, todėl prieš keletą sezonų į sezoną užbaigė Marijampolės Sūduvoje. Ir tada nusprendė baigti profesionalo rimto karjerą. Persikėlė žaisti nacionalinę krepšinio lygą su Pasvalio pieno žvaigždėmis, jie tapo čempionu. Po to praeitą sezoną rungtyniavo Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos ekipoje. Tačiau prieš šį sezoną nusprendė, kad nacionalinė krepšinio lyga galbūt yra dar kiek per žemas lygis, dar gali polėje žaisti aukštesnių lygių ir pasirašė sutartį su Utenos Juventus. Na ir jam šioje komandoje sekasi išties labai neprastai. Krepšininkas renka po 10 taškų vidutiniškai per rungtynes. Ir apskritai Juventus komandoje sunku išskirti lyderį, tokio tiesiog nėra. Lietuvos krepšinio lygoje amerikietis Darikas Leonardas renka po 11,3 taško, Paulius Morkeliūnas 11,1, Darius Gvezdauskas beveik 11 ir Varnelis tada 10,1. Na ir šiandien starto 5 rungtynės pradės Aidas Viskontas 9,9 taško. Tad įspūdingas pasiskirstimas. Greitą ataką pabėga Simas Anderis Venė. Ir 12-11, pusėjus pirmajam kėliniui. Juventus kol kas nieko nenusileidžia. Rungtynių favoritams turbūt reikia sakyti taip. Prienai šį sezoną laimėjo visas 7 rungtynės ne tik Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau dar yra 9 pergalės iš 9 galimų Baltijos krepšinio lygoje. Juventus Baltijos krepšinio lygoje per 8 rungtynės taip pat laimėjo tik 4 kartus. Tačiau užsitikrino kelialapį į antrąjį etapą ir pažiūrėsime, kaip ten toliau seksis Uteniškiams. Na, šiandien rungtynėms abi komandos yra gerai pasirengę, visų sudėčių turi visus geriausius žaidėjus. Darius Gvezdauskas pašokdina Gintarą Kadžiulį, nepataiko, tačiau Gintautas Matulis laimi kovą dėl atšokusio kamuolio, laiku ir vietoje atsidūrė šis Juventus galimas kitas senbuvis. Šioje komandoje rungtyniaujantis dar nuo tada, kai Juventus žaidė nacionalinėje krepšinio lygoje 2008 metais. Daugiau tokių krepšininkų šioje ekipoje nėra. Visi surinkti iš įvairių Lietuvos miestų. Štai Valeikas maginasi po Gintaro Kadžiulio prasiveržimo. Ir Utenos Juventus vyriausiasis treneris Rytis Vaišvila prašo minutės per traukėlės, nes kol kas gynyboje sekasi galbūt perimti kamuolį tada, kai
labiau patys prieniškiai suklysta, ką nors reksdami, nei dėl gerų gynybinių veiksmų. Na, pažiūrėkime šokėjų pasirodymą ir pratęsime mūsų transliaciją po minutės per traukėlį. Grįžtume į Utenos areną. Čia sužaidus daugiau nei 5 minutės. 13-12 pirmauja Prienai. Tačiau kol kas tai yra visiškai lygiaverčių varžovų dvikova. Abi komandos dar turi kuo pastiprinti savo žaidimą. Utenos komandoje pasirodė 13-asis numeris Laimonas Kisielius. Jis atvyko į Uteną spalio viduryje, kai nepateisinęs vilčių amerikietis paliko ekipą. Ir beveik tą pačią dieną Gabrielio Makalei vietą užėmė Laimonas Kisielius. Daug matęs krepšininkas. Baigė studijas už Atlanto. Rungtyniavo Ukrainoje, Latvijoje, Vokietijoje. Praeitą sezoną sugrįžo į Lietuvą. Vilkėjo Kėdainių komandos maiškinėlius. Dabar būtent Kisielis pirmoji baudos metimų lygina rezultatą. Antrasis netaiklus. Ir Valeika nusima kamuolį. Prienų komandoje pasirodė aikštėje 7-asis numeris Arnas Labuckas. Ir Tūras Milaktis pataiko antrą tritaškį šiandien. Ir išveda savo komandą į priekį kol kas didžiausių skirtumų šiandien 16-13. Vesdauskas lieka prieš Valeiką. Tuo metu Petrukonis pasikeitus gynamaisiais yra prieš Simą Sanderį Venę, tačiau Estas sugeba užsimti poziciją taip, kad nepatogu perduoti kamuolį uteniškiam savo aukšto ūgiui. Ir Petrukonis nepasinaudoja situaciją, kai turėjo ūgio pranašumą prieš varžovą. Ir keitimas Utenos ekipoje Petrukonis sėdasi atsikvėpti, jį keičia komandos kapitonas Paulius Morkeliūnas. Taip pat patyręs 2-metrinis krepšininkas, kaip minėjau Lietuvos krepšinio lygoje, renkantis kiek daugiau nei 11 taškų. Ilgas atsarginių žaidėjų solelis. Ir įdomu bus pamatyti, ar tiesiog laukiu Dariko Leonardo žengimo į aikštę. Vis dėlto yra rezultatyviausias ir Baltijos krepšinio lygoje, ir Lietuvos krepšinio lygoje Juventus krepšininkas. Amerikietis įžaidėjęs, man atrodo, vienintelis amerikietis Lietuvoje išbandęs jėgas visose mūsų profesionaliose ar pusiau profesionaliose lygose, pradėjęs čia karjerą nuo Raseinių regionų krepšinio lygoje. Artūras Milaknis, trečias tritaškis iš trijų. Reikia pagalvoti, reikia Vaišvilai ką daryti ir kaip išspręsti šią problemą, nes jeigu jau Milaknis taip pataiko, gali nebūti pabaigos šioms bėdoms. Taigi, Darikas Leonardas po to persikėlė į Pasvalį su pieno žvaigždėmis, rungtyniavo nacionalinėje krepšinio lygoje ir prieš šį sezoną atvyko į Uteną. Dabar su Aidu Viskontu jie diriguoja Juventus atakoms. Ir Darikas Leonardas nusipelnė ir į vieno asmeninio įvertinimo, buvo išrinktas spalio mėnesio geriausių Baltijos krepšinio lygos žaidėjų. Suka savo žaidimą. Prienai, puikiai. Simas Anderis Venė, Artūras Valeika. Vėlgi 2-2, gražiai įmestas kamuolys, taip neįprasta ir gal sudėtingai virš galvos Valeikai. Jis net nematė perdavimo, tačiau kamuolys tiesiog nukrito į rankas. Laimonas Kisielius pabando laimę iš toli. Nepataiko, na, ne jo. Specializacija yra tritaškiai metimai. Ir keitimai Prienų komandoje. Arminas Urbutis keičia Artūrą Valeiką, o Kadžiulis keičia Žygimantą Janavičių. O dabar Kadžiulis tikriausiai užsims
į žaidėjo pareigomis. Na taip, nepastebimai po truputį ir Prienai jau atitrūko. 21-13. Darius Gvezdauskas. Nepavyksta ir jam pataikyti kairę ranką. Šis kaunietis savo metu buvo vienas Kauno aisčių lyderių. To rungtyniavo Kėdainiuose. Praeitą sezoną galbūt ir netikėtai gerai rungtyniavo Šiauliuose. Buvo vienas Šiaulių komandos lyderių. Na ir užsitarnavo kontraktą Utenoje. Na štai, Darikas Leonardas atsikovoja kamuolį po netaiklausimo Sanderio vienio metimo. Ir priverčia prasižengti Arną Labucką. Prienų komandai tai jau penktoji pražanga. Darikas Leonardas stojasi prie baudų metimo linijos. Ir gali sumažinti atsilikimą nuo minus 8 iki minus 6. Taigi Leonardas, man atrodo, nėra daugiau tokių legionierių Lietuvoje, kurie būtų sugebėję parungtyniauti visose mūsų lygose. Ir praeitą sezoną Pasvalio komandos prezidentas klubo Rimantas Andrejaitis sakė, kad nebejojantis, kad Leonardas galėtų žaisti LKL. Na ir krepšininkas tą puikiai įrodinėjo šį sezoną. Milaknis, Urbučių 2-2, vėl paprastai ir Urbučiui nepavyksta pataikyti. Paskutinę sekundę Laimonas Kisielius sugeba sukliudyti Prienų žaidį aukštą ūgį vidurio polėjų. Ne, čia Leonardas bandydamas sužaisti 2-2 su Morkeliūnu, taip pat dovanoja kamuolį varžovams. Gintaras Kadžiulis rodo įprastą krepšinį derinį ir ragai. Nieko iš to gero neišėjo. Su 2-2 nei su vienu iš aukšto ūgių, kurie statė užtvaras iš kraštų, 2-2 nežaidė. Na, laikas baigėsi, Kadžiulis sugeba rasti progą mesti, tačiau nespėja. Nespėja išleisti kamuolį iš rankų ir Gintaras Vitkauskas, FIBA kategorijos teisėjas, rodo, kad fiksuojama taisyklių pažeidimas. Kartu su Vitkausku šiandien rungtynėms vadovauja vyriausiasis rungtynių teisėjas yra Antanas Ramanauskas. Štai greta Dariko Leonardo dabar. Na, po krepšio nacionalinės kategorijos teisėjas Linas Masiulis. Rungtynių komisaras Robertas Bukauskas iš Vilniaus. Nepavyksta dar kartą Juventus komandai užpulti. Gintaras Kadžiulis rodo kitą derinį. Relikas, Vienė. Gražiai vaikšto kamuolys, vaikšto, sakykime, perduodamas iš vieno žaidėjo kitam, pasiekė Arną Labucką. Čia jau galėjo atakuoti iš toli ir pats Orelikas, ir Vienė, ir galų gale Labuckas pataikė iš toli. Tiesiog kažkas turėjo pasinaudoti progą mesti. 24-15. Arvidas Čepulis, antrasis Utenos klubo veteranas, pasirodęs aikštėje. Savo metu garsėjo auksinė rankelė, kai žaidė dar Šiaulių klube, bet rungtyniavo Lenkijoje. Tačiau vėliau išvyko į Rumuniją ir vis keisdavosi jos stotelės Rumunija, Šiauliai, Rumunija, Šiauliai. Ir pagaliau ne Šiauliai, o Utenos Juventus. Tačiau ta auksinė rankelė šį sezoną gerokai dreba. Arvidas Čepulis iki šiol Lietuvos krepšinio lygoje pataikė vos vieną tritaškį iš 9 bandymų. Na, tai yra tragiškas procentas šiam krepšininkui. Mus 11%, dabar iš 10 2. Jau geriau, 20%. Galbūt suras Juventus atsakymą. Jeigu ten Artūras Milaknis meta tritaškius, galbūt Arvidai Čepulį atsiriš krepšys. Pagaliau jis parodys tai, ko iš jo tikėjus. Jau tenos klubo treneriai, Vytis Vaišvila, jau padėjęs klubo prezidentas Žydrūnas Urbonas, nusivilkęs pagaliau sportinę aprangą ir šį sezoną jau tik su kostiumu dalyvaujantis Juventus rungtynėse. Jeigu pradės pataikyti Čepulis, galbūt dar vienas kitas metikas, galbūt taps lengviau Utenos komandai, tačiau kol kas tiesiog, jeigu tie metimai kristų, rezultatas būtų kitoks. Netruputį avantiūrišką metimą išmeta Gediminas Orelikas, paskutinę pirmo kėlinio akimirką dar bando laimę Arminas Urbutis, sudėtingas metimas, netaiklus ir pirmasis kėlinis baigėsi. Po jo 26-17, 9 taškų skirtumų, pirmauja Prienai.
rimtas pareiškimas į 8-ąją pergalę Lietuvos krepšinio lygoje. Na, pažiūrėkime Utenos Juventus šokėjų pasirodymą ir grįšime į Uteną po pertraukos. Grįžtame į Utenos areną, nesenai šokėjos išmetė kamuoliukus į tribūnas. Kaip jau minėjau, Juventusas tikrai yra gal pavyzdinis klubas Lietuvos krepšinio lygai. Greta Kauno Žalgirio, tarkime, už savo rinkodaros veiklą, viešuosius ryšius. Na ir čia galimybė laimėti didžiulį šaldytuvą. Metrinį, kuris stovi ten prie prienų krepšio. Perištas gražiai kaip kalėdinė dovana. Ir žiūrovai galės pabandyti laimę, mesdami kamuolį krepšį iš aikštės vidurio. Ir pataikiusiam, nežinau kas bus, jeigu pataikys keli žmonės, turėtų atitekti šis šaldytuvas. Na, yra ir kitų Vilionių žiūrovams. Utenos Juventus siūlo savo gerbėjams pirkti tokias kalėdinės dovanas, tai abonementą į visas likusias klubo rungtynes iki sezono pabaigos. Na, nežinau, neteko girdėti, kad kuris kitas Lietuvos krepšinio lygos klubas, ypač iš mažesnių, siūlytų ką nors tokio savo aistruoliams. Verta pagirti Juventus. Na ir nesugeba Prienų komanda suregsti atakos. Neišmetė kamuolį, nepataikė į lanką per 24 sekundes. Na, antrasis kėlinis buvo prasidėjęs Pauliaus Markeliūno pražanga puolant, kai bandė užsiimti patogesnę padėtį po krepšiu, pažeidė taisyklės. Na, Arvydas Čepulis prieš Gediminą Aureliką. Utenos Juventus paprastai klubą formuoja komandą laikydamiesi politikos nekviesti nei labai jau didelių veteranų. Čepulis! Tai, 2 iš 2. Apie ką kalbėjau? Galbūt pagaliau atsiriš krepšys šiam snaiperiui. Ir galbūt pavyks Juventus atstatyti. Persvarą sušvelninti skirtumą ir vėl. Sugražinti didesnį intrigą, aišku, 6 taškai čia dar nieko nereiškia. Taigi, šiuo metu Prienų komandoje rezultatyviausias yra 7 taškus per pirmą kėlinį surinkęs Artūras Valeika. 3 pridėjo Kadžiulis, po 2 Relikas, Simas Andris Veniai, 9 taškai, Artūro Milaknio sąskaitoje, kaip nepastebėjau jo, 3 iš 3, 3 taškai. Na, Juventus komandai 6 taškus surinko, ne, vis dėlto 5 taškai, tik tai buvo užminta linija tikriausiai. Vienu iš epizodų 5 taškai Čepulio sąskaitoje, 4 Petrukonis, 4 Varnelis, 4 Aidas Viskontas, 2 Dariko Leonardo sąskaitoje. Simas Anderis Venė prasižengė antrąjį kartą. Juventus jau per 1.5 minutės prasižengė 2 kartus, Prienai kartą. Na vėl Čepulis prieš Milaknių. Įdomi šių žaidėjų dvikova. Fiksuojama pražanga baudos aikštelėje, besigrumint dėl geresnės pozicijos ir Gintaras Vitkauskas dar apdovanoja Gintarą Kadžiulį techninę pražangą. Grįžta paaiškinti
kas ir kaip Virginijui Šeškui. Ne, tik tai buvo tik tai įspėjimas dėl techninės pražangos. Bet kitą kartą už liežuvio nelaikymą ir per nelik didelės emocijas bus priimtas būtent toks sprendimas. Kol kas Gintarai Kadžiulį fiksuojama tik paprasta pražanga. Leonardas prieš Kadžiulį. Užsižaidžia su kamuoliu, ten Paulius Morkeliūnas jau pavargo laukti metimo. Užsibuvo baudos aikštelėje, pažeidė 3 sekundžių taisyklę. Ir kamuolys atitenka Prienams. Artūras Milaknis pradeda ataką. Gediminas Orelikas sumanėjo. Statė senelę Kadžiulį. Tačiau pats atšokęs galėjo mesti, perdodo kamuolį Arnui Labuckui ir šis pataiko savo antrąjį tritaškį šiandien. 29-20 Prienų naudai. Tolimi metimai žudo šiandien Juventus komandą. Labuckas kai su Milakniu. Tenos komanda tolimais metimais nepasižymi šį sezoną apskritai. Sunku jai pataikyti iš toli. Kaip minėjau, Arvydas Čepulis žmogus, kurio užduotis yra mesti tritaškius, buvo pataikęs vos vieną kartą iš 9. Na, čia gal taikliausias metikas Aidas Viskontas iš 33 metimų pataikyti, iš 12 metimų pataikyti 7 tritaškiai. Man dar nebandė Aidas laimės. Kadžiulis puikiai veržiasi krepšio link, slystelėjęs Paulius Morkeliūnas krenta. Bet ten šis aukšto ūgis turėjo pastoti kelią varžovų gynėjų, tačiau nepavyko. Antras Kadžiulis prašo keitimo ir grįžė į aikštelę Žygimantas Janavičius netrukus. Laimonas Kisielius nesiseka Laimonui šiandien pataikyti. Jau keletas buvo bandymų. Deja, visi jie nesėkmingi. Grįžta aikštė Karolis Petrukonis. Na ir Prienų komandos vyriausias treneris Virginijus Šeškus. Dabar jis prašo minutės pertraukėlės. Bandys pakoreguoti savo komandos žaidimą pagal savo pageidavimus. Štai kalbėdamas nepabaigiau minties, kad Juventus paprastai formuoja komandą nesikviesdami ypatingų veteranų. Nėra komandoje niekada beveik ir ypatingai jaunų vaikinų sporto mokyklos, sporto centro auklėtinių. Dauguma žaidėjų sudaro subrendę žmonės virš 22-29 metų tarpę. Na, šį sezoną yra kiek kitaip. Nerijus Varnelis 34 metai, Arvydas Čepulis 33. Kiek netikėta išimtis Juventus istorijoje. Na, tačiau šiandien Čepulis rodo, kad dar gali nešti naudą savo komandai. 2-3-taškiai ir pažiūrėsime. 2-3-taškiai, 1-2-taškiai buvo. Dar kartą pabando Čepulis. Įspūdingas vėlgi metimas kartu su sirena, tiesa tik 2-taškis. Na, 100% pataikyta. Pataikymas Čepulio sąskaitoje įspūdinga, 22-31. Na, vėl Mila Akspėja, Gintautas Matulis pasaugoti Karolio Petrukonio paliktą Artūrą Valeiką. Ir tenka Priniškiams nutraukti greitą Juventus ataką, Darikas Leonardas skubėjo į priekį. Na, ir sėdasi palsėti amerikietis. Jį keičia Aidas Viskontas, kaip minėjau, taikliausias šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje Juventus tritaškių metikas, tik tai gal per retai bandantis tą daryti. Iš 12-7 taiklus metimai, Varnelis iš 12
taip pat metimų pataikė 5 kartus Čepulis. Na įdomu, jau kiekvieną kartą, kai jis išmeta kamuolį čia arenoje, visi žiūri, pakyla iš savo vietų. Deja, šį kartą nepataikė Šiaulietis. Uteniškių labai mažai, nes vienas yra ir tas pats Mantas Vilimas, retai pakylantis nuo atsarginių žaidėjų suolo Juventus komandoje. Ir nieko čia nepadarysi. Tokiame mieste kaip Utena ir tose pačiose Prienuose Prienams sunku užauginti tiek žaidėjų, kad jie galėtų sudaryti bent pusę komandos galinčios rungtyniauti Lietuvos krepšinio lygoje. Lietuvos krepšinio jau labai pasisekė ir reikia dėkoti Utenai už Joną Valančiūną. Greita ataka Artūras Milaknis. Pasimėgaudamas deda kamuolį iš viršaus 33-22. Na, nepasakysi, kad deda ypatingas pastangas Prienų komanda, žaidžia savo įprastą žaidimą, tai reikia greitai išpult sugeba, pataiko Edis Viskontas po švilpuko, tačiau tai geras ženklas. Ten gali pataikyti aukštai ūgis, na ir vėl Virginijus Šeškus. Vėl tenka pabendrauti su Gintaru Vitkausku, Vitkauskas vėl parodo antrą kartą jau Šeškui, kad netrukus bus techninė pražanga ir stebi Vitkauskas Virginijų Šeškų viena akimi, visi žvilgti į dešinę, ar treneris raminasi, rodo, kad būk savo vietoje, neperženk treneriams skirtos linijos ribos. Na, manau, Virginijų Šeškų savo techninės pražangos šiandien dar sulauks, nes daugiau įspėjimų jau nežinia ar bus. Relikas Milaknis vėl pabėga nuo Matulio ir dar vienas taiklus metimas. Jau 14 taškų Milaknio sąskaitoje per pusantro kėlinio. Įspūdingas taiklumas, įspūdingas rezultatas. Na, Čepulis. Čepulyje kilai prižiūri Orelikas. Dabar pasikeičia. Na, Čepulis lieka laisvas ir atsako. Ironiška, kad būtent Milaknis buvo tas, kuris bandė suspėti prie Čepulio, bet nesuspėjo. Na ir Čepulio sąskaitoje jau 10 taškų. Geriausios rungtynės šį sezoną, nebejotinai šiam veteranui Juventus komandoje. Jis rinko per sužaistą 6 rungtynės, vos 3,2 taško. Lietuvos krepšinio lygoje šiandien per pusantro kėlinio 10 taškų. O iki tol geriausios jo rungtynės buvo su Neptūnu, buvo pelnyti 9 taškai. Juventus ką tik prasižengė 4-ąjį kartą, Prienai pažeidė taisyklės jau 5 kartus. Viskontas sugriebė pirmas atšokus į kamuolį. Gerai, gražiai klaidinasi Masandirį Venė, tačiau pameta kamuolį ir dabar Čepulis. Prieš kągi kitą, jeigu ne prieš savo tiesioginį oponentą, taiklė rankė Artūrą Milaknį. Žaidžia taisyklės, Milaknis tos mesti baudų metimus. Na, 14 taškų pelnė snaiperis. Gali jau pelnyti savo 15 ir 16 tašką. Rezultatas, kuris nepadarytų gėdos daugelį žaidėjų ir per visas rungtynes. Čia užteko pusantro kėlinio Kauno Žalgirio auklėtiniui. Pastaruosius porą sezonų rungtyniaujančiam Prienuose. Taigi, 16 taškų Milaknio sąskaitoje ir 38-25. 13 taškų skiria ekipas. Aimonas Kisielius. Karolį Petrukoniui. Petrukonio metimą Valeika kartu su Oreliku dengia. Tačiau Vitkauskas fiksuoja pražangą. Manau, berods Valeika įrašyta pražanga. Ne, kelia ranką Orelikas. Orelikui fiksuojama antroji pražanga. Kaip į naujaištę sugrįžti Arminas Urbutis, be abejo, keis Artūrą Valeiką. Nepernelyg emocingai patarinėja Virginijų Šeškus Valeikai. Tiesiog savo įprastų stiliumi. Pasako keletą pastabų labiau žaidėjus nuo žiūrovų skiriančiai sieneliai nei žaidėjui. Petrukonis
Pataiko baudos metimus 27-38 ir 4,5 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Janavičius lieka prieš Petrukonį ir spūdingai kovoja dėl atšokusio kamuolio Prieno komanda. Urbutis, Orelikas, du bandymai pakartoti metimą ir Orelikas padaro galbūt net daugiau nei galėjo tikėti šiame epizode. Nenusileizamas ant žemės įmeto į krepšį ir dar priverčia prasižengti varžovus. Petrukoniui įrašyta trečioji pražanga. Tai yra rimtas signalas, kad savo vienintelį tikrą vidurio polėje gali ir prarasti Juventus, jeigu toliau taip viskas klostys. Jis klysta Aidas Viskontas, ieškodamas komandos draugų Laimono Kisieliaus ir lengvai Orelikas užbaigė greitą ataką, štai taip. Nedaug labai reikėjo ir jau komanda skiria 15 taškų ir Juventus treneriams tenka prašyti minutės per traukėlės. Grįžta komandas į aikštę. Pažiūrėsime, ką Ryčiui Vaišvilai pavyko sureguliuoti savo komandos žaidime, pakeisti, kad tas skirtumas nustotų aukti. Nes Prienai, manau, per lengvai įrodinėja savo pranašumą. Čepulis. Na, štai pagaizino, kad mes iš toli nepatai, nemetė, pasirinko sprendimą veržti iš krepšio link. Nepataikė, Karlis Petrukonis turėjo antrą galimybę. Tačiau ir jo metimas nebuvo taiklus. Prienų komandai šis mačas yra generalinė repeticija prieš paskutinį Europos taurės turnyro mačą. Trečiadienį prieniškiai Kauno sporto halėje priims Kijevo Budivelnik. Būtina laimėti tą mačą, neaišku, dar yra jį laimėjus. Pavyks patekti į kitą etapą. Štai Arvidas Čepulis tęsė savo solo pasirodymą 12 taškų. Na, vien šio pasirodymu savo išpirks ir pateisins visas savo įdėtas viltis. Na, belieka tikėtis, kad ir toliau sėkmingai jam pavyks atakuoti, dėja dabar štai būtent Čepulis pralaimi kovą po krepšiu Gediminui Orelikui. Tačiau Orelikas čia jau savivaliavo pernelyg šiame epizode, atsikovojęs kamuolį baudos aikštelėje. Sugrįžo iš tritaškio metimo linijos ir pats švystelėjo kamuolį krepšį, dėl to jam dabar priekaištavo ir Žygimantas Janavičius ir Simas Anderis Venė. Na, Dariu Gvizdausko pražangą sustabdė Artūras Milaknis ir tai iš karto siunčia gynėja prie baudų metimo linijos. Deja, Gvizdauskui nepavyksta pataikyti pirmojo metimo. Antrasis taiklus 30-45. Na, neįtins smagu sakyti, kad antrojo kėlinio pabaigoje likus iki pertraukos 3 minutėms komanda skiria 15 taškų, mažėja skirtumas iki 15. Norėtųsi didesnės intrigos, jau labiau, kad Juventus žaidžia namie, turi savo raudonuosius velnius ir kiti žiūrovai. Smagu metant baudas ploja, palaiko savo komandą, aišku. Galbūt nėra taip lengva išjudinti žmonės Utenoje iš savo vietų, kad keltų tokią audrą kaip Kauno Žalgirio arenoje per kauniečių rungtynės. Tačiau viskam savas laikas. Reikia ir žaidimo, ir pergalių. Sunku, aišku, atsiliekant tokių skirtumų.
žiūrovams demonstruoti emocijas. Nu, Relikas didina komandos pranašumą jau iki 17, 47-30. Iš tai aikštė Arnas Labuckas būtent pakeitė būtent Oreliką. Oreliko sąskaitoje jau 9 taškai. Na štai, pagaliau antrojų bandymų Petrukoniui pavyksta pelnyti taškus. O netaiklaus Aido Viskonto metimo, Žygimantas Janavičius įspūdingai klaidina Viskontą. Sodina savo oponentą ant žemės po klaidinamo judesio. Tačiau nepavyksta pataikyti kairę rankiui. Prienų į žaidėjų. Dar vienam alytiškiu, kaip ir Nerijus Varnelis. Šiuo miestu iš Dzūkijos sostinės kilęs Janavičius. Perėjo Žalgirio taip pat parengimo sistemą. Buvo dedama daug vilčių. Na nežinia, galbūt ir sugrįž dar Janavičius vieną dieną į Žalgirį. Jaunas į žaidėjas. Viskas jam dar prieš akis. Ir dabar užsidirba Janavičius stogą nuo Petrukonio. Arminas Urbutis. Na, sužingsniuoja, tarsi pašoko mesti į krepšį, tarsi buvo kontaktas. Manau, kad prisidėjo prie to už nugaros buvęs Arvidas Čepulis, kiek galbūt švelniai stumtelėjo varžovą. To užteko, kad šis su kamuoliu nusileistų ant žemės. O Prienų komandos treneris išleido į aikštę ir 10-ąjį numerį. Įleido į aikštę Paulių Ivanauską. Yra Prieniškis, Čepulis, 3 taškai, jau 15 taškų Čepulio sąskaitoje, Arnas Labuckas taip beviltiškai skėsteli rankomis, linkteli galvą, kad kiek galima, velnės vėl nepagavau aš jo. Čepulis žaidė sezono rungtynės ir atgaivina žiūrovus arenoje. Labuckas pabando revanšuotis, atakuoju mesdamas iš labai toli, nepataiko, tačiau ten Simas Anderis Venel. Toli į kampą atšokus į kamuolį sugriebė ir sugeba gražinti Gintarui Kadžiuliui. Nors reikėjo mesti per pusę aikštės kamuolį. Venė. Ivanauskas. Jau čia per nelygų dravo Ivanauskas, o Urbutis pažeidžia 3 sekundžių taisyklę. Belaukdamas komandos draugo metimo. Jeigu ne, tai ne šis pažeidimas, Karolis Petrukonis jau būtų užsidirbęs 4-ąją pražangą. Pažeisdamas taisyklės, sustabdė vėliau bandant įmesti Urbutį. Išgelbėjo Uteniškį. Pirmasis pažeidimas. Erikas Leonardas rodo derinį. Pažiūrėsime Petrukonis. Vėl Leonardas. Petrukonis bando išvesti į laisvą poziciją. Gvesdauska, po to Čepulį. Na štai, Laimonas Kisielius gauna kamuolį laisvas. Suveikė kombinacija, daugybė užtvarų. Na ir skirtumas mažėja iki 10 taškų ir lieka 9 sekundės. Iki kėlinio pabaigos. Paulius Ivanauskas. Įspūdingas epizodas, kaip pačiai kėlinio pabaigai pabandė įdėti kamuolį, tačiau kamuolys iššoko iš krepšio. Na, įspūdingas epizodas vis tiek Ivanausko nuopelnų čia menginti nereikia. Nepasisekė truputėlį. Kamuolys atitenka Juventus ir lieka 2 sekundės. Pažiūrėsime. Taip, perdavimas per visą aikštę. Ir baigėsi. Kėlinių skirtas laikas. Taigi po 2 kėlinių Prienai. Pirmoje 47-37, tačiau toli gražu dar ne viskas čia baigta, kaip galėjo pasirodyti antrojo kėlinio viduryje. Atsikvėpkime per pertraukėlę ir lauksime sugrįžtant po pertraukos. Prasidės rungtynių tarp Juventus ir Prienų trečiasis kėlinys. Po 2 rezultatų 47-37 pirmauja Prienai. Ir dėl šios persvaros Prieniškiai turėtų labiausiai dėkoti Artūrui Milakniui, kuris pataikė visus 4 mestus tritaškius. Ir pridėjo 2 iš 2 taiklius baudos metimus, 1 iš 2 dvitaškių ir iš viso turi surinkęs 16 taškų. 9 pridėjo Gediminas Orelikas, 7 Artūras Valeikas, 6 Arnas Labuckas, 5 Gintaras Kadžiulis, 4 Simas Anderis Venė.
Iš viso Prieniškiai pataikė 7 iš 12 tritaškių metimų. Galbūt tai yra pagrindinė jų pirmavimo priežastis. Negali leisti visiškai Uteniškiai laisvesniems bent kiek mesti varžovams. Nes kamuolys labai jau dažnai skrodžia tinklelį po tokių epizodų. Na ir štai, Orelikas dar kartą laimi kovą dėl atšokusio kamuolio po netaiklaus Janavičiaus metimo po Juventus krepšių. Ir uždirba pirmąją pražangą Nerijų Varnelį. Apskritai, statistiškai abi komandos atrodo labai panašiai šiandien. Prienų komanda pirmoji labiausiai be abejo tritaškis iš 12-7, tai 58% taiklumas, o Juventus komandoje vienintelis Arvydas Čepulis pataikė 3 tritaškis iš 4 bandymų, dar pridėjo 3 ir 2 taškis iš tiek pat bandymų. Iš viso jo sąskaitoje 15 taškų, puikus veterano pasirodymas. Tačiau iš 10 tritaškių tik tai būtent tie 3 ir buvo taiklus Juventus ekipoje. Na, dvitaškius abi komandos metų 50% taiklumų, baudos taip pat pernelyg nesiskiria. Atkovoti kamuoliai, Prienai šiuo metu laimė 18-14, tai nėra toks esminis skirtumas. Rezultatyvius perdavimai 12-9, visur minimaliai geresni Prienų krepšininkai, tačiau tai nėra triuškinama kažkokia persvara. Laimonas Kisielius, štai! Ko trūko labai Juventus komandai, kad bent vienas kitas žaidėjas, ne vien Arvydas Čepulis, pataikytų iš toli. Na ir skirtumas mažėja iki 40-48. Na, sėkminga kėlinio pradžia Utenos komandai. Kisielius nesugaudo Artūro Milaknio. Dar ir 2 taškai įskaityti. Jau buvo 2 žingsniai pradės daryti Prienų komandos šios dienos lyderis. 18-asis Milaknio taškas ir gali pridėti dar vieną baudos metimu. Pataiko Milaknis, 51-40. Šiuo metu vyksta dar vienos rungtynės, jos taip pat prasidėjo 17 valandą Lietuvos krepšinio lygoje. Šiauliai, na, įspūdinga persvara, 25 taškais, trečiojo kėlinio viduryje, pirmauja prieš Kauno LSU Baltus. Na, jeigu taip rungtynės ir pasibaigs, galima modeliuoti situaciją turnyro lentelėje. Juventus patirtų pralaimėjimą. Nu, Relikas dar vienas tritaškis krieja į Juventus krepšį. Juventus gali smukti lietų galimai net į 7 vietą, nes pergalių procentų susilygintų su Panevėžiu Lietkabeliu 4-4 ir dalintųsi su juo 7-8 pozicijas. Šiauliai pergalės atveju šoktelėtų pasivytų Klaipėdos Neptūną, kuriam dėja pralaimėjo tarpusavio dvikovą, tad liktų 5. Pakiltų tiksliau į 5 vietą iš 6. Na, Nevėžis pakiltų į 6 iš 7. Nevėžio sąskaitoje 5 pergalės 4 pralaimėjimai. Na, tad, kaip sakiau, rungtynių pradžioje. Kiekviena pergalė Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną yra aukso vertės. Ypatingai turnyro lentelės viduryje besigrumiančioms komandoms. Na, nedidelis konfliktas tarp Dariko Leonardo ir Gedimino Reliko. Skaistros saprimo, rungtynės vyksta toliau. Kadžiulis 2-2 turėjo žaisti su Urbučiu, tačiau kamuolys Urbutį tik dabar pasiekė. Urbutis prieš Petrukonį. Na, sudėtingas labai metimas. Ir Janavičius sėkmingai, norėjau sakyti, kad sėkmingai grūmėsi su Nerijum Varneliu duolytiškiai, tik iš skirtingų kartų. Vis dėlto Varneliai pavyksta atkovoti kamuolį. Ir Juventus savo ataką, Leonardo su Petrukoniu 2-2. Na ir nepavyksta Petrukoniu atsidengti. Leonardas tiesiog švystelį kamuolį pirmam pamatytam horizonte savo komandos draugui, bet to kamuolio ten tikojo jo ir Prienų komanda. Pavyksta Juventusui vis dėlto apsiginti. Ir dar vienas bandymas. Vėl mažinti atsilikimą, kuris dabar yra 14 taškų. Čepulis praranda kamuolį, Gediminas Orelikas, lengvas. Lejap, kaip sakoma angliškas terminas. Ir 56-40, Rytis Vaišvila vėl priverstas prašyti minutės per traukėlis.
Na, minutės per traukėlės prašė Juventus treneriai, tačiau jau kurį laiką žaidėjai lūkurioje galimybės grįžti į aikštę, o Prienų komanda tarėsi iki paskutinės akimirkos. Tenos komandoje abu šios dienos rezultatyviausi žaidėjai, Arvydas Čepulis 15 taškų, Karolis Petrukonis 8, jau turi susirinkę po 3 pražangas. Na, jeigu Čepulio netiktis galbūt skausminga, tik būtų tuo, kad šiandien jam sekasi pataikyti iš toli, tačiau tos pozicijos žaidėjų yra pakankamai komandoje, gali jį pakeisti, tai Petrukonio netiktis būtų jau labai rimtas praradimas. Laimonas Kisielius, Nerius Varnelis, Paulius Markeliūnas vis dėlto nėra tokie aukšti žaidėjai, nėra tikri vidurio polėjai labiau, sunkiai krašto polėjai. Ir su jais grumtis po krepšiais būtų sunkiau prieš Prienų aukšto ūgius, tad Petrukonis reikalingas. Juventus greitai susirenka 4 pražangas. Na ir negana to dar ta pražanga padaryta metimo metu. Relikas meta baudos metimus, pataiko abu. 58-40. Relikos sąskaitoje jau taip pat 17 taškų, taip nepastebimai ir baigia pasivyti Artūrą Milaknį. Nebūdingas toks stilius Relikui. Atsako Laimonas Kisielius. 2 taškai su pražanga. Vėl skirtumas 16 taškų. Milaknui 3 pražanga. Vienu komandas. Na, norėjau sakyti lyderis, tačiau šiuo metu jau galima sakyti yra 2 lyderiai. Milaknis kartu su Oreliku. Milaknis sėdus ant atsarginių žaidėjų solelio. Nerizikuoja treneriai savo snaiperio. 4 pražanga galima. Ir grįžta Simas Anderis Venė į aikštę. Kadžiulis, Orelikas, vėl Kadžiulis. Kadžiulis atsipalaiduoja ir šauna iš toli 3 taškai. Žudo Prienų tolimi metimai. Utenos Juventus komanda šiandien dar klysta Aidas Viskontas, bandydamas gražinti kamuolį Arvidui Čepuliui. Na, Prienų komanda šiandien tiek jau tų 3 taškų pataikė iš 15-10. Įspūdingas taiklumas. Janavičius su Urbučiu 2-2. Kamuolys per Simas Andrį Venė nukeliauja iki Urbučio, šis įveikia Nerijaus Varnelio gynybą. Ir skirtumas pirmą kartą pasiekė 20 taškų. Trečiojo kėlinio viduryje 63-43. Priekyje Prienai. Čepulis. Nepatogi buvo situacija. Teko mesti per iškeltą Gintaro Kadžiulio ranką. Ir sugeba Prienai išsaugoti kamuolį. Simas Andris Venė švysteli kamuolį į Karolio Petrukonio kojas. Nuo Petrukonio šis skrieja už aikštės ribų. Vėl keitimas Utenos komandoje. Gintotas Matulis keičia Varnelį. Nekokia diena šiandien Varnelį. Vos 4 taškai šio patyrusio krepšininko sąskaitoje. 2 prameti 3 taškai. 1 iš 2 2 taškių. 1 atkovotas kamuolys. 2 rezultatyvus perdavimus. Na štai, Čepulis baudžiamas 4 asmeninė pražanga ir galbūt niekas nesitikėjo, kad šiandien jis bus Utenos Juventus lyderis. Jis tenka sėstis ant atsarginių žaidėjų suolelio. Įkeičia Darius Gvezdauskas. Taip pat taiklė ranka pasižymintis krepšininkas, bet ir jo sąskaitoje šiandien yra vos 1 taškas. Iš 2 baudos metimų pataikė tik 1 šis kaunietis. Pramesti 2 3-taškai ir 3 2-taškai. Na, 2 klaidos. Na, klaidų Juventus padarė jau 14. Na, Prienai nelabai atsilieka šio komponento, jų sąskaitoje 12 klaidų.
Vaidas Viskontas. Štai aikštė. Per nelik statišką spolimas. Viskontas. Atsitraukė nuo jo gynėjai, leidžia mesti. Viskontas nepataiko ir pats prasižengė prie Žygimantą Janavičių. Abu šie žaidėjai savo metu buvo vadinami rimtais pretendentais vieną dieną praverti Lietuvos vyrų rinktinės duris. Kaip ir buvo ilgai kalbama ir tebėra kalbama apie tai, kad reikia pamainos Šarūnui Jasikevičiui, Mantas Kalnietis, tam žaidėjas, labiau atakuojantis gynėjas. Įvairių diskusijų yra. Tai kaip realiausi jo įpėdiniai. Buvo vienas iš pagrindinių kandidatų įkeisti minimas Aidas Viskontas, tačiau jam niekada taip ir nepavyko praverti nacionalinės komandos durų. Matulis įsirėžė į Labucką ir pats užsidirba dar ir pražangą, bandydamas sustabdyti varžovo ataką. Na ir Arnui Labuckui dovanėlė. Reikia pereiti per aikštę ir mesti baudos metimus. Arminas Urbutis, ne Labuckas, mes baudos metimus. Taigi, Aido Viskonto galimybės žaisti vyrų rinktinėje turbūt jau galbūt ir pamirštos. Na, Žygimantas Janavičius dar viskas prieš akis. Tiesa, konkurentų yra nemažai. Turėjo galimybę šis gynėjas savo metu ir Kauno Žalgirio pagrindinėje komandoje įsitvirtinti nepavyko. Praeitą sezoną rungtyniavo Šiauliuose. Dabar Prienuose. Žaidimas tikrai neprastas. Ginasi kibiai gynyboje ir išprovokuoja Aido Viskonto pražangą puolime. Nėra ko ginčytis Viskontui. Dar pataiko iš toli. Metimą iš nevilties. Švystelį į krepšį. Sėdusi Viskontas ant atsarginių žaidėjų solelį, keičia Darykas Leonardas. Na, Gintautas Matulis iškelia kumštį, reiškia sustoja. Juventus keičia gynybos sistemą, zoną. Pažiūrėsime, ar tai padės, ką nors. Skirtumas jau 24 taškai. Prienų komanda tritaškius pataiko šiandien tiesiog fantastiškai. Kaip žinia, prieš zoną geriausias ginklas yra tolimi metimai. Kai taip komanda pataiko, lauk bėdos. Nereikia tritaškių. Gražiai, kamuolys perduodamas tarp prienų žaidėjų. Ir Arnui Labuckui belieka kairę ranką ir įdenti kamuolį krepšį. Tai 26 taškai skirtumas. Gvezdauskas. Na, čia toks bandymas, aišku. Vienas iš komandos lyderių turi mesti ir sunkius metimus, jeigu komandai nesiseka. Čia skubotas metimas ir dėstingai netaiklus. O Relikas suranda. Po krepšio atsidengus į Labucką, nardojas ten per Juventus zoną. Vis 71-43. 28 taškai neatskiria komandos. Na, tikrai. Janavičių keičia Paulius Ivanauskas. Skirtumas įspūdingas, kad Juventus namuose nėra lengvai veikiama komanda. Prienų žaidimas palieka tikrai puikų įspūdį. Keturkonį pakeitė Paulius Morkeliūnas. Morkeliūnas stato užtvarą Matuliui, toliau Gvezdauskui. Pats užsiema poziciją po krepšiu, tačiau neprasčiau už Darių Gvezdauską šią situaciją matė ir Arnas Labuckas. Atskubėjęs Prienų komandos žaidėjas perima kamuolį. Na, toliau Juventus bando ginti zoną, kurią du kartus sudraskė Arnas Labuckas. Ir dabar vėl Arminas Urbutis iš po krepšio. Įdomu, kad zonos visi trys taiklus metimai Juventus buvo pasiekti būtent iš po krepšio. Vėlgi, dar didesnė bėda yra, kad Juventus pats negali užpulti. Na, Juventus Šuprienų komanda vėl ramiai išsidėsto aikštėje. Arminas Urbutis po Ivanausko perdavimo, tačiau Urbučiui fiksuojami žingsniai. Nieko baisaus. Tai menkas nuostolis Prienų komandai, kuri pirmojo jau 30 taškų skirtumų. Tikrai įspūdinga persvara.
Na, galbūt nėra tai labai jau kažkas netikėto Prienų komandai, kuri šį sezoną Lietuvos krepšinio lygo žaisdama per visas rungtynes. Pagaliau Gvazdauskas dar vieną sudėtingą metimą metą vėl per rankas. Šiuo metu atveju netgi per vidurio polėją, per Arminą Rubutį, tačiau pataiko. Taigi Prienai Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną iš viso pelno net 94,9 taško vidutiniškai. Į savo krepšį praleidžia vos 69,6. Tad viskas panašu į tai, kad savo vidurkį gali ir šiandien pasiekti Prienų komandą. Žaisdami išvykose, Prieniškiai renka 88,7 taško ir praleidžia 60. Na, tad dar liko 14 taškų atidirbti ginantis. Neprasileisti daugiau, pelnyti reikia 15 taškų iki vidurkio. Viskas pasiekiama, ypač rungtyniaujant taip. Vėl Gvazdauskas. 2-2 su Markeliūnu, nuo Markeliūno kamuolys palieka aikštę. Tikrai pavyzdinga Prienų gynyba. O puolime Prieniškiai rungtyniauja laisvai ir pasimėgautami žaidimu. Galbūt ir Virginijus Šeškus negaus tos techninės pražangos, kaip prieš tai kalbėjo Markeliūnas. Pakiša kojas, palenda po Reliko. Pavojingas epizodas, Orelikas galėjo gauti ir traumą, tačiau metimui nesukliūdė. Markeliūnas, Orelikas pelnė 2 taškus ir dar stoja mesti baudos metimą. Oreliko sąskaitoje jau 19 taškų pasivijo rezultatyvumu Artūrą Milaknį, kuris dabar didžiąją trečio kelnio dalį sėdint atsarginių žaidėjų solelio. Orelikas yra rezultatyviausias Prienų krepšininkas, Lietuvos krepšinio lygoje renkantis po 19 taškų. Toliau Gintaras Kadžiulis renka po 12 su trupučiu, Venė beveik 12, Milaknis 11, Janavičius irgi beveik 11. Tai taip pat yra labai tolygus pasiskirstimas pelnant taškus. Lengva Prienams tai daryti, kai dažnai rungtynės yra laimimos tikrai dideliu skirtumu. Įspūdingų rezultatų virtinę turi Prieniškiai. Laimėti rungtynės 20-30 ir net daugiau taškų skirtumų jiems nėra naujiena. Tarkim, Nevėžis Kėdainiuose buvo sutriuškintas net 104-58, tad per tokias rungtynės be jokių abejonių galima leisti pasireikšti visiems savo žaidėjams. Ir netgi Europos taurės turnyre Prienai, bent jau žaisdami namie taip pat, rungtyniauja puikiai. Jeruzalės Hapoelis buvo įveiktas 85-72, Nimburko Čes sutriuškinta 84-66. Na, tik ten bėda tokia, kad išvykose Prienai pralaimi daugiau nei laimi namie. Tam pačiam Nimburkui pralaimėta išvykoje 66-90. Čekai namie pelnė 9 taškais daugiau nei Prienai savo aikštėje, o abi komandos praleido po 66 taškus. Hapoeliui pralaimėta tuo pačiu 13 taškų skirtumu 79-92. Na, o Kyve nuo Budivelniko, kaip sakoma, gauta net 57-84. Tad beveik su visomis komandomis yra neigiamas pelnytojų paleistų taškų skirtumas bus. Ir trečiadienį laukia rungtynėse Budivelnik. Na, tuo metu Gvazdauskas perėmė kamuolį. Nežinau, ar tinka sakyti švelnina skirtumą 50-77, 27 taškai. Tačiau porą klaidelių priverčia Virginijų Šeškų prašyti minutės per traukėlės. We'll be right back.
grįžta. Atveju jau Prienų komanda greičiau į aikštę nei prieš tai vykusią minutės pertraukėlę Utiniškiai. Įdomu, kad į aikštę anksčiau grįžta būtent tos komandos, kurių treneriai paprašė minutės pertraukėlės. Tuo metu Šiauliuose Šiauliai pirmauja prieš Baltus 79-61, ten lieka žaisti 8 minutės. Na, tikrai neįtikėtina būtų, jeigu Baltai sugebėtų išsigelbėti. Šiauliams tai yra tiesus kelias į penktąją poziciją turnyro lentelėje. Juventus žengia tiesiu taikymu į 7-8 vietas iš penktosios. Dar viena klaida Prienų komandoje. Sunku kalbėti apie tai, kad kažkuo galbūt pasinaudos Juventus. Šias rungtynės Uteniškiams jau reikėtų pamiršti ir tobulinti veiksmus kitom rungtynėm. Darikas Leonardas šauna iš toli, 3 taškai. Vos penktasis Leonardo taškas šiandien. 24 taškai skiria komandas. Utenos ekipa ir toliau gina sezoną. Ir kodėlgi ne. Relikas nepataikė iš toli. Gvezdauskas gynėjas nusijima kamuolį. Veržiasi krepšio link, buvo panašu ir įneštą kamuolį šiek tiek. Ir Petrukonis savo būdingų stiliumi šiandien pataiso komandos draugo metimą. 55-77. Na, kiek ilgai Juventus sugebės nepraleisti tritaškio gindami sezoną. Tai kas Prienai vis ieško laimės arčiau krepšio, sugeba išvesti savo žaidėjus į geras pozicijas. Pavyksta tai padaryti ir dabar. Nuo baudų metimo linijos. Pelno taškus pėti Prieniškiai, Leonardas laikys kamuolį iki kelnio pabaigos, pasistengs atakuoti paskutinę sekundę. Meta per Ivanauską. Nežinau, tai buvo geriausias sprendimas mesti iš toli, o dar Gediminas Orelikas iš savo aikštės pusės švysteli kamuolį į Juventus lanką. Taigi po trijų kelnių 24 taškų skirtumas 79-55 pirmauja Prienai. Po 10 sekundžių Utenoje prasidės ketvirtasis rungtynių tarp Juventus ir Prienų kėlinys. Čia jau rungtynių nugalėtojas aiškus. Prienai pirmauja 24 taškais. Na, ar pavyks Juventus sumažinti skirtumą per ketvirtąjį kėlinį, ar jis dar išauks. Laiminas Kisielius prieš Paulių Ivanauską. Meta kamuolį Matulį, šis meta per Simo Sanderio Venerio rankas. Įtimas sunkus ir netaiklus. Juventus grįžo prie asmeninės gynybos. Pabandė trečiajame kelinėje pusę jo gintis zoną. Štai ir Tautvydas Šležas. Trečiasis
Prienų aukšto ūgis pasirodė aikštėje. Devintasis numeris ir jis pelno taškus. Ir Karolį Petrukonį. Petrukonis rungtyniauja turėdamas tris pražangas jau senokai, tad galbūt taip aktyviai nesigina. Tris kartus prasižengęs ir Paulius Morkeliūnas, ir Laimonas Kisielius, ir Aidas Viskontas, o Arvido Čepulio sąskaitoje keturi taisyklių pažeidimai. Čepulis šiandien rezultatyviausia savo komandoje, 15 taškų. Petrukonis jau surinko 12. Kisieliaus sąskaitoje 9, Gvezdausko 6, Darikas Leonardas 5, Aidas Viskontas 4 ir Nerijus Vagnelis taip pat 4. Vėl zona, Juventus gynybos sistema. Tuos minutai praėjus pabandė nustebinti Prieniškius. Vienė pabandė laimę tritaškių iš kampo, nepataikė. Na, pažiūrėsime, ar Virginijus Šeškus gražins į aikštę Artūrą Milaknį, vieną rezultatyviausių savo komandos žaidėjų. 19 taškų su trimis pražangomis Milaknis senokai sėdint atsarginių žaidėjų suolo. Tačiau čia jo sugebėjimai labai praverstų šią gynybos sistemą. Leonardas nepataikė iš toli, nors situacija buvo tikrai palanki. Vėdint 2-2 nusivedė su savimi abu krepšininkus Karolis Petrukonis ir jį dengus į aukštą ūgį ir nenorėjus įkeistis Leonardo oponentą. Nepataiko ir Prienų. Darius Gvezdauskas pro Šležą. Šležui fiksuojama pražanga. Tai jau trečioji Prienų pražanga ketvirtajame kelinyje. Laimonas Kisielius gražina kamuolį aikštę, Petrukonis. Šiame kelnyje visas Utenos Juventus žaidimas sukasi aplink Leonardo ir Darių Gvezdauską. Leonardas pataiko šį kartą. 24 taškai vėl skiria komandos. Ne. Arnas Labuckas iš toli. Na štai, tritaškis, pagaliau. Anksčiau ar vėliau taip turi įvykti, kai viena komanda ginasi ilgai zoną. Na, puikus Kisieliaus perdavimas kertančiam krepšio link Matuliui. Virginijus Šeškus rodo Arnui Labuckui, kad tu kaltas dėl šio epizodo. Kodėl nesužiūrėjai tos zonos? Iš nugaros pabėgo tavo ginamas žaidėjas. Na štai Labuckas atsiskaito su varžovu. Pats pabėga nuo Juventus žaidėjų. Darius Gvezdauskas net kelia ranką, rodinamas treneriui, kad atsiprašau. Labai pražiopsojau. Tačiau Labuckas pernelyg jau gudriai bandė pelnyti taškus. Lengvai mestelėdamas kamuolį iš kitos krepšio pusės ir nepataikė. Ir dar po to prasižengė. Tai trys iš eilės nesėkmingi Arno Labucko epizodai. Utenos komandos treneris Rytis Vaišvila gražina į aikštę Arvydą Čepulį. Savo šios dienos lyderį Petrukonis galėjo perduoti kamuolį Čepulį, ten jau Arvydas iškėlęs rankas jo prašė. Čia Petrukonis pabandė permesti rankų mišką per trijų Prienų žaidėjų rankas, atakavo iš poros metrų, nedaug trūko, tačiau trūko. Manauskas vėnė, pašokęs vieną koją, nepataiko. Na, šiek tiek chaotiškai pradėjo rungtyniauti Prienų komandą. Leonardas ir nesugauna jo perdavimo Čepulis, pažeista vidurio linijos taisyklė. Šeškus skėščioja rankomis, rodydamas Simui Sanderį vėnė, kad mes anksčiau turėjo gerą poziciją. Kam verštis ir į sudėtingesnę situaciją. Paulius Ivanauskas pradeda Prienų komandos ataką. Vienintelis šiandien aikštėje buvęs tikras Prieniškis. Na ir štai pražanga. Berods Tautvydui Šležui. Už neteisingai pastatytą užtvarą, kurią bandė pasinaudoti Arnas Labuckas. Taip, Labuckas gavo kamuolį, nepataikė iš toli, tačiau šaukštai jau buvo po pietų. Na vėl Leonardas variklis savo komandos, gauna bloką. Simas Anderis Venė pabėga ir Petrukoniui ketvirtoji pražanga.
per nelik jau lengvai Estaškė veržės į priekį, niekas jam netrukdė. Tiesiog galėjo daryti, ką nori. Na štai, Sima Sanderį Vene keičia Artūras Milaknis. Pailsėjo beveik pilną kėlinį Milaknis. Ir grįžta į aikštę. Ivanauskas gražiai perdoda kamuolį Šležui, šis buvo visiškai laisvas, tai reikėjo įmesti. Tačiau dar pasižiūrėjo, pamatė prieš save ne kurį nors aukštą žaidėją, Leonardą. Metė per jį ir nepataikė. Nepataikė ir Laimonas Kisielis. Gediminas Orelikas prieš Gintautą Matulį. Ivanauskas veržėsi į baudos aikštelę. Leonardas jį praleidžia ir pažeidžia taisyklės. Gintaras Kadžiulis daro apšilimą. Bando vėl sušilti kojų raumenis. Netrukus matyt pamatysime aikštėje ir šį veteraną. Paulius Ivanauskas su Šležu 2 prieš 2, tačiau Šležas neskuba suktis ir kuris tik krepšio link. Gauna kamuolį kitoje situacijoje ir toks kiemo krepšinio stiliaus bandymas perduoti kamuolį Arnui Labuckui. Na ir čia vėl pramiega Prienų komandos krepšininkai po krepšių visiškai laisvą paliktą Nerijų Varnelį. Trūksta susikaupimo akivaizdžiai prieniškiams. Rungtynės jau laimėtos ir kartais išsijungia į žaidimo, nori padaryti viską lengviau. Neįgalima tokiame lygyje. Paulius Ivanauskas iš toli nepataiko. Petrukonis nusima kamuolį su Arvidu Čepuliu. 2 prieš 2 Čepulis veržiasi iki galo, bando išprovokuoti Oreliko pražangą. Tačiau šis kontaktas nesutrukdo Čepuliui pelnyti taškus. Pražangos Orelikui nėra. Čepulio sąskaitoje jau 17 taškų. Petrukonis prie 12 taškų pridėjęs jau 11 kovotų kamuolių. Analogišką rezultatą kovojant po krepšiais turi Prienų Estas Simas Andrius Venė. 6 taškai, 11 kamuolių, 6 rezultatyvūs perdavimai. Įspūdingi skaičiai. Leonardas greitą ataką nusprendžia užbaigti 3-taškių metimu. Laimiai. Čia dėl kamuolio sėkmingai kovoja Nerijus Varnelis. Kamuolis liks uteniškiams. Skirtumas 21 taškas. Buvo ir blogiau šiandien. Tačiau priartėti labiau taip pat nesiseka. Vėlgi senokai štai pabandė Leonardas gudrauti, mesti kamuolį Oreliko nugarą. Nepataikė taip kaip reikėtų ir Orelikas laiku pasisuko šonu. Perėmė kamuolį. Šiaulių krepšinio mokyklos auklėtinis. Kadžiulis 2 prieš 2 su Urbučiu. Urbutis nesugraibo kamuolio. Viskas buvo padaryta pavyzdingai. Lieka žaisti 3 minutės ir 47 sekundės. Ir toliau komanda skiria 21 taškas. Arikas Leonardas prašo atlikti antrąjį derinį. Daug užtvarų Gintautas Matulis. Atsidengia, tačiau nieko iš to naudos. Tenka perduoti kamuolį po krepšį Karoliui Petrukoniui. Ten šis įridena kamuolį į krepšį. 84-65 ir po labai ilgos pertraukos komanda skiria mažiau nei 20 taškų. 19. Štai ir Žygimantas Janavičius grįžo į aikštę. Beveik optimalus penketas. Beveik starto penketas, tik tai Arminas Urbutis aikštėje vietoje Artūro Valeikos. Janavičius, Kadžiulis, Milaknis, Orelikas, tai yra smogiamoji Prienų komandos jėga. Ja, turėtų užbaigti rungtynes ramiai. Dar kartą klysta uteniškiai. Čia per didelis pasirinkimas Prienų komandai, kuris galėtų mesti į krepšį, neskubu prieniškiai. Kamuolys tik dabar pasiekė jų žaidėją Janavičių. Janavičius šauniai žaidė su Urbučiu. Urbutis vėl vaikišką elementarios situacijos. Tokio ūgio krepšininkui tokius metimus būdina pataikyti, reikia dėti į krepšį, o ne
mesti kažkaip taip, kaip metė Urbutis. Ir susimoka savo sąskaitą. Prienai gauna du taškus į savo krepšį. Ir matau, aikštėje netrukus pasirodys dar vienas Šeškus. Prienų komandos krepšininkas Domantas Šeškus. Retas svečias krepšinio aikštėje. Virginijus Šeškus žinome yra, taip pat visiems puikiai žinomas kitas jo sūnus, rungtyniaujantis Vilniaus Sakaluose. Jis turintis pagaliojančią sutartį su Vilniaus Lietuvos Rytu, tik šį sezoną paskolintas Sakalams. Taigi Prienų komandos sudėtyje šiandien matome antrą tikrą prieniškį. Dar yra vienas Prienuose išugdytas krepšininkas Karolis Valdakauskas komandos paraiškoje, tačiau jo šiandien čia Utenoje nėra. Na, Uteniškiai savo vienintelio tikro Uteniškio šiandien į aikštę neišleido. Kalbu apie Mantą Vilimą. Na, nebent galima jau prie Uteniškių priskirti Gintautą Matulį. Šį Rokiškyje gimęs krepšininkas. Tačiau, kaip minėjau, visą savo profesionalo karjerą rungtyniaujantis Utenoje. Štai būtent jis dabar metai iš toli nepataiko. Na, Petrikonis nesugeba įveikti Artūro Valeikos ir Domantas Šeškus turi puikią galimybę pelnyti pirmuosius taškus po Janavičiaus perdavimo. Tačiau jaunas Prieniškis nesiryšta rizikuoti. Nepataiko, perdodo visai neblogai kamuolį Artūrui Valeikai, tačiau šis neleidžia savo komandos jaunajam draugui įsirašyti savo sąskaitą rezultatyvaus perdavimo. Nepataiko. Vėl 19 taškų komanda skiria ir lieka žaisti minutę 39 sekundės. Matulis meta baudos metimus. Ir skirtumas mažėja iki 18 taškų. Tai visai skamba kitaip, nei buvę 25 ir 27 taškai. Tuo metu Šiauliuose baigėsi rungtynės tarp Šiaulių ir Kauno LSU Baltų. Valeika pabando įspūdingai krauti kamuolį per Matulį, nepavyksta. Atsakomoji ataka, čia jau Čepulis. Pernelyg sudėtingai bandė mesti kairiąją ranką, taip pat nepataiko. Taigi Šiauliai įveikė LSU Baltus 90-70. Jis turnyrinę lentelę įsirašė savo. Penktąją pergalę, 5 pergalės, 3 pralaimėjimai, 63% pergalių. Per 8 rungtynes toks pat rodiklis, kaip ir šiuo metu ketvirtąją vietą užimančio Klaipėdos Neptūno. Bet šios komandos dalinsis ketvirtąją, penktąją vietas po šio turo. Na, Juventus neišvengiamai smuktelės žemyn iš penktosios vietos į septintąją. Nes bus 4 pergalės ir 4 pralaimėjimai, lygiai tiek pat turi ir Panevėžio Lietkabelis užimantis 8 vietą. 7-8 vieta. Tiesa, šį sezoną neaišku, kas yra geriau, jeigu, kaip jau kalbėjau, apie pergalių procentą, jeigu Vilniaus Lietuvos Rytas liktų čempionate tarkime trečias. Tad ketvirtfinalyje su vilniečiais susitikti galbūt nelabai naudinga ir galbūt 7 vieta ir akistata su tais pačiais Prienais. Ir galbūt yra geriau nei 6 vieta ir žaidimas su Lietuvos Rytu ketvirtfinalyje. Puikiai Artūro Valeikos metimus du kartus blokuoja Uteniškiai. Domantas Šeškus pažeidžia taisyklės. Likus žaisti pusę minutės, 20 taškų skiria komandas. Nerijus Varnelis turi galimybę papildyti savo taškų kraitį, kuris šiandien ir taip nėra labai jau įspūdingas. Žvelgiu iš Veslintą, Varnelio sąskaitoje 6 taškai.
7. Ir 8. Lieka 30 sekundžių. Pabando Utenos Juventus pademonstruoti namų darbų spaudimą. Čia kamuolys pasiekia kitoje aikštės pusėje poziciją užsėmus Artūrą Milaknį prieš jį Karlis Petrukonis. Vidurio polės be abejo nėra rimta kliūtis gynėjų. Milaknis per Petrukonį iš toli nepataiko. Negi lieka vos keletą sekundžių. Per kurias Domantas Šeškus dar spėjo pažeisti taisyklės. Ir dar kartą pasiunčia Nerijų Varnelį prie baudų metimo linijos. Na, žiūrovai Utenos arenoje jau stojas iš savo vietų, palieka salę. Būtų tai Kaune, galima būtų sakyti, kad nori išvengti kamščių iš paliekant areną. Utenoje kamščių tikėtis turbūt neverta, tik galima būtų ir pabuoti savo komandai. Už kovą ir už bandymus. Rungtyniauti. Pavyko, kaip pavyko. Taigi, rungtynės baigėsi. 88-72 laimėjo Prienai. Prienai savo sąskaitais įrašo 8-ąją pergalę. 100% rezultatas ir toliau lieka, na, nežinau, vienvaldžiai Lietuvos krepšinio lygos lyderiai, nors Žalgiris taip pat yra laimėjęs visus 4 mačius, tačiau 4 pergalės tai ne 8. Kągi, dėkojame visiems Basket News žiūrovams ir skaitytojams už dėmesį ir iki kitų susitikimų mūsų transliacijose.